ieškok to jo priekyje, pamatysi juodaragio ženklą. Ir reiškia, ten, kur juodaragio ženklas, ten reikia mum pasukt. Aš matau, kad kažką turi. Ženklą matai? Gali būti, tai pasakyk, man čia sukt ar ne? Taip. Čia sukt? Taip. Juodaragio ženklas. Štai kuris. Valio! Kas valio? Nu, nuo čia prasideda festivalis. Vieni iš pirmesnių gavom šį kartą įvažiuoti, nes atvykome dar gerokai prieš įleidimą. Kol kas dviese, bus ir daugiau. Sveiki sugrįžę namo. Labas, juodaragi. Taip? Taip. Dar kol kas gan tuščia. Ir randi mus. Ir yra tavo draugas. Taip. Ir tada mūsų palapinė pastatyta va taip ir va čia. Karvytė pienui. Gyvena. Lyja. Didžiūnį girdėjai. O, didžiūnį. Kas tu per miško? Tu kažkoks? Oi kaip lyja, oi kaip lyja, oi kaip lyja, lyja, lyja. Pasim mane kartu prie vandenų, krypties kaip niekad trokštų šiuo metu. Ir dar saulės. Be vaidmenų. Tai mūsų prakeikimas, tie užraktai ir spynos. Dar saulės. Dar nepalenkiamos vilties. Galimai, niekad galimai nebegrįšiu. Verdam arbatą. Ir čia verdam, ir čia verdam, taip? Ne, ant vienos pusės piešinį daryti reikia. Man atrodo, kad ant vienos pusės piešinys daromas. O parodi, kas gaunasi. Užgesinsi ugnį. Sveiki, sveiki, taip galite ateiti, prašom. Nu, parodi, kas gaunasi. Oho, matai kaip. Nu, vaškas. Va, čia, Ednai, čia tavo piešinys. Draga, nebavolas.
Aš dar noriu pagyventi, prašau. Nu, šiek tiek. Jau pradės skaudėti. Oi, oi, oi. Oi, kaip man blogai dabar. Tau jau padarė blyną? A kokią blyną užsakei? Kokį blyną užsisakei? Kai kam va ir taip tenka išvažiuoti po juodaragę, va tokiam stovė.